Lietuvos tūkstantmečio vaikai pristato specialų projektą 10 metų Europos Sąjungoje. Sveiki, šiandien žydint sodams kaime ir žydint medžiams miestuose mes švenčiam gimtadienį. Šiandien sukanka lygiai 10 metų, kai mes įstojome į Europos Sąjungą. Tad nieko nelaukim ir švęskim! Jau 10 metų mes dalinamės visais džiaugsmais, rūpesčiais su didžiulė Europos šeima. Tai vis dėlto, ką įmanoma nuveikti per 10 metų? Atšvęsti 10 gimtadienių, pabaigti 10 klasių, pasodinti medį. Galima baigti universitetą. Galima įkurti naują miestelį. Galima, pastatyti mokyklą, gali prezidentas 2 kadencijas prabūti. Gali pakeisti pasaulį, išrasti dalykų, kurie gali sugriauti pasaulį. 10 metų tai daug ar mažai? Man tai daug. Valstybės mastu manau, kad tai yra mažai, bet kaip ir žmogaus mastu tai yra labai daug, nes prabėga didelė dalis žmogaus gyvenimo. Ir jisai gali daug ko nuveikti, jis gali pastatyti namą ar įkurti kokią organizaciją, išleisti vaiką į mokyklą. Per 10 metų galima nuveikti išties labai daug, bet tam, kad Lietuva taptų Europos Sąjungos nare, jai teko nueiti labai ilgą kelią. Štai jungiam pirmąjį istorinį kanalą. Matote, 1990-ieji Lietuva atgauna nepriklausomybę. 91-ieji Europos bendryje pripažįsta Lietuvos nepriklausomybę. 92-ieji žvereliai piniginiai gyvena. 3-ieji, 4-ieji, 5-ieji, 6-ieji. O, 1997-ieji. Spėkit, kuo ta data svarbi. Taip, gimsta Rūta Meilutytė, bet mes ne apie tai. 99-ieji. Lietuva oficialiai pakviečiama dėrėtis dėl stojimo į Europos Sąjungą. Derybos trunka 3 metus, kol pasirašoma didelė ir stora sutartis. Turime informacijos, kad čia Lietuvos Respublikos Seime yra saugoma didžiulė knyga Lietuvos stojimo į Europos Sąjungą sutartis. Paieškom? Radau. Oho, na ką, sutartis po stiklu, einu, ką nors pakviesiu, kas mums tą knygą ištrauks ir apie ją papasakos. Palauk čia. O, kiek jūsų daug. Labas. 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 Dominikas. Labas, Dominikai. Jūrius. Taip, Jūrius. Ačiū Jums. Tai štai. Lietuvos Respublikos sutartis su Europos Sąjunga stojimo metu. 3 metus derėtasi, 3 metų darbas, pastangos ir visi susitarimai sudėti į šitą gražią odiniais viršeliais knygą. Jis yra labai stora. Kiek puslapių? Virš 2400. Ir jūs nenustepsite, viskas yra lietuvių kalba. Nes mums reikėjo viską išversti į lietuvių kalbą, joje yra labai daug visokių techninių dalykų. Dėl ko mes susitarėme, netgi vaistai surašyti ir kiti dalykai, daug žemėlapių, daug viso kito. Paveikslėlių daug? Yra, turime, štai, galiu pademonstruoti. Atkreipk įdėmėsi, kokia stora sutartis. Šioje sutartyje yra visi priedai, visos aplinkybės ir visi dalykai, kurios sutarėme derybų metu. Surasti čia klaidų, aš manyčiau, beveik neįmanoma. Ir gramatinių, ir politinių matyt. Politiškai Lietuva tikrai nesuklydo stodama Europos Sąjungą. Aš teisus? Manau, kad dabar nelabai kas lygia būtų iš Lietuvos, jeigu nebūtumėm stoję Europos Sąjungą. Puikus atsakymas. Puikus atsakymas. Jau prieš 10 metų buvo aišku, kad Lietuva laimės stodama Europos Sąjungą, ar ne? Tai yra sąjunga, kur mes galime jaustis lygiaverčiai. Ir laimėti ir politinį ir ekonominę prasme. Tai štai ši sutartis, aš tikiuosi, jinai galios tiek, kiek mes norėsime, tiek, kiek egzistuos Europos Sąjunga.
Žinoma, Europos Sąjunga gali keistis, bet Lietuva visada bus tikroji Europos Sąjungos narė. O kuris punktas buvo sunkiausias? Derybose. Taip. Mes matyt turėjome keletą tokių. Vienas iš jų tai yra žemės ūkis. Nes Lietuvos žemės ūkis buvo gerokai atsilikęs, mums reikėjo daug paramos ir beje šitoje sutartyje didelė dalis skiriama žemės ūkiui. Bet šalia žemės ūkio buvo dar ir Ignalinos atominės elektrinės uždarimo reikalai. O kas šitoje statyje yra pasakyta apie eurą? Kad Lietuva pritarė Europos Sąjungos valiutų sąjungai ir taps valiutų sąjungos pilnateisė nare arba įsives eurą tada, kada tam bus pasiruošusi. Ir kuomet egzistuojanti valiutų sąjungos dalis, kitaip sakant, tos valstybės, kurios jau turi eurą, sutiks su tuo. Kitaip tariant, čia nėra apie datas nieko pasakyta, pasiruošimas yra pagrindinis kriterijus. Kokie veiksniai galėtų sužlugdyti Europos sąjungas? Na, kadangi Europos sąjunga yra demokratinė valstybių sąjunga ir demokratiškų valstybių sąjunga, tai aš manyčiau tautų nepasitikėjimas, žmonių nepasitikėjimas ir nenoras matyti tą sąjungą ir savo valstybės tos sąjungos nariais. Kitų ypatingų rizikos veiksnių aš kokios nematau. Kiek kilogramų sveria šita knyga? Vos išlaikau ją rankose. Jinai yra tokia sunki ir tokia gera. Joje yra tiek daug istorijos sudėta. Jūs savo rankose laikėte šiuolaikinės Lietuvos istorijos svorį, atlaikėt, ar ne? Matot, jinai tikrai yra nelengva, bet nesvarbu, kad jinai tokia sunki. Jinai neslėgia Lietuvos. Jinai atvirkščiai Lietuvai padeda eiti užtikrintai į ateitį. 2003 balandžio 16 Lietuvos stojimo į Europos Sąjungą sutartį pasirašo tuometinis ministras pirmininkas Algirdas Brazauskas ir užsienio reikalų ministras Antanas Palionis. Gal galit, gerbiamas Antanai, papasakoti, kaip vyko sutarties pasirašymo momentas? Man pasirašymo momentas turbūt ne tiek svarbus, gal jums aiškiai išoriškai, tai labai efektingai atrodo, bet svarbiausia turbūt buvo susiderėti dėl sąlygų. Dėl kokių dalykų Lietuva turėjo susiderėti su Europos Sąjunga? Dėl visko, 32 derybiniai straipsniai apėmė visą Europos gyvenimą. Reikėjo priimti Europos Sąjungos teisyną. Mes stojam į Europos Sąjungos organizaciją ir visas Europos Sąjungos akytai vadinamas arba teisynas, jisai sudarė apie 75 tūkstančius puslapių. Skaičiavam ir agurkus, ir kilovatus, ir avis, ir pieną, ir ką tik norit, kadangi susiderėjom greitai ir gerai, bet derėjomės labai aktyviai. Taip, kad va tos derybos ir buvo pats sunkiausias dalykas, kada kartais tekdavo pusryčiauti Madride, pietauti Berlyne, atvažiuoti čia aerouoste pasirašyti dokumentus, kurios ministerija atveždavo neatidėliotinai, o žmona atveždavo lagaminą su švariais drabužiais ir skristi vakarieniauti Kopenhagoje, kur derybų pabaiga jau vyko. Taip, kad tada suskaičiavo mano darbuotojai, kad apie 300 iki 400 valandų kas metai praleisdavau lėktuvę, o užsienį išbūdavo 150-170 dienų. Nuo pasirašymas, aišku, jis įspūdingas, gražus. Pasirašėm Atėnuose, Akropolio fone, viena delegacija po kitos. Visi dėjom parašus, bet tai buvo tarsi apvainikavimas to darbo, tarsi maloni šventė, kada jau rimto darbo nebelieka, tik tai belieka padėti parašo po to, ką per kelis metus padarėjai ir susiderėjai. Kodėl būtent Atėnuose buvo pasirašyta ta sutartis? Na, graikai pirmininkavo tuo metu, natūralu, be to, Europos civilizacija didelė dalimi prasidėjo Graikijoje. Sakykit, ar ranka nedrebėjo pasirašant tokią didžiulę ir svarbią sutartį Lietuvai? Ne, žinokit, nei kiek. Aš galvojau, kad tai du parašai, iš mūsų NATO, stojimo į NATO raštą aš pasirašiau, iš įsipareigojimą. Ir Europos Sąjungos, tai manau, kad šitas Europos stojimo parašas kartu su
ministro pirmininku Brazausku, kai pasirašėme, tai buvo patys svarbiausia mano parašai. Nes tai ne tik ekonominis klestėjimas. Europos Sąjunga duoda ir saugumą. Jeigu, nežinau, britai, prancūzai, kiti investuoja čia savo pinigus, tai irgi labai pasirūpins, kad jie pinigai būtų saugus. Kad neteitų dėdė ir nepaprašytų, reiškia, atiduoti tos pastatus, fabrikus, pinigus ir taip toliau. O kur yra galima pavadinti tas žymusis rašiklis ar tušinukas, kurio buvo parašyta Europos Sąjungos sutartis? Jų buvo du. Vienu pasirašė ministras pirmininkas Brazauskas, su kitu aš. Aš savo padovanojau Kauno karo muziejui. Kur laikot tokią svarbią nuotrauką? Na, šią tai aš padovanosiu jums. Kuri valstybė iš tų 10, kurie įstojo 2004 Europos Sąjungą, kuri čia buvo kaip ir labiausiai atsilikus? Ne, dvi, Bulgarija ir Rumunija. O mes kurioje vietoje buvome? Mes buvom apie vidurį, mes pradėjom turbūt treti nuo galo 2000-aisiais, o derybas baigėm praktiškai pirmi. Na ką, aš manau, mums irgi pats metas judėti toliau. Ačiū labai. Prašom, iki pasimatymo. Dėkui. Gegužės 1-oji Lietuva kartu su kitom 9 valstybėm priimama į Europos Sąjungą. 2006 metai. We are the winners. Šešta vieta Eurovizijai. Na, the winners. Sąlyginai. 2008, 9, 10, 11. 2013. Lietuva pirmą kartą pirmininkauja Europos Sąjungos tarybai. Ir 2014 metai. Lietuvos 1000-mečio vaikai aplanko užsienio reikalų ministrą. Pasižiūrėkime. Labai rinkai. Taip. Prašom, žiūrėkime. Su mumis prie vieno stalo šiandien sėdi Lietuvos Respublikos užsienio reikalų ministras Linas Linkevičius. Ir aš atvykau su delegacija išsiaiškinti iš tikrųjų, kaip Lietuvai sekėsi gyventi tuos 10 metų, kai mes tapome pilnaverte Europos Sąjungos nare. Puikiai sekėsi. 10 metų buvo dinamiški, intensyvūs. Nepaisant to, kad esam pakankamai maži, bet iš tikrųjų ne tik Europos Sąjungoje, ir kitose organizacijose šitą reiškiam. Žinot, kad mes pirmininkavome Europos Sąjungai? Kiek laiko tas vyko? Pusę metų net. Kadangi aktyvus esam, tai vis pirmininkavom kažkur. Tai šiais metais vasario mėnesį, vieną mėnesį, pirmininkavom labai rimtoje organizacijoje. Vieną mėnesį, vasarį, nuo pradžios iki pabaigos. Kokie variantai? Šachmatų federacija. Jungtinės tautos. Juliau Šaunuolis, tikrai. Ir iš kokios esi mokyklos? Jei. Atsiprašau, ne iš Žiūrių. Vilniaus jėzuitų gimnazija. Šaunuolis. Super, tikrai, labai gerai. O grįžtant prie jungtinių tautų, žinot, pirmininkauti pasaulio, vadinkim, jeigu krepšinio terminais kalbant, taip jau NBA, ar ne, ta lyga krepšinio, tai pasaulinės lygos klubui pirmininkauti, tai yra ne tik atgarbė, bet ir tokia, nu, kaip sakyt, ne kiekvienai šaliai ir ne kiekvienais metais atitenka tokia pareiga. Na, o šiaip tai aišku, ne tik pirmininkavime yra gyvenimas, yra apskritai yra gana intensyvus ir įdomus. O kokie dar jubiliejai? Jūs paklausinėsiu, vis tiek jau atėjot. Aš tai tik žinau, kad Donelaičiui 300 metų. Bet tai čia tokia ne visai naujausia istorija. O koks dar artimesnis, jau toks šviežesnis jubiliejus, kas nors žinot? Šiais metais švesim 25-metį. Tai gal Baltijos kelias? Teisingai, Baltijos kelias. Oi, kolegos, patekom į egzaminą, nieko nepadarysim. Taip, bet vis tiek kažkas liks, naudos kažkokios nors bus, tai taip. O žinot, kada buvo jubiliejus stojimo į NATO? Tai gal gegužės 1? Nepataikėt, dar pabandykit porą variantų. Tai gal kokia balandžio 1? Na, balandžio 1 tokia data. Nu gerai, padėsiu kovo 29, žinosit dabar. Kaip jūs manot, kaip Lietuva dabar atrodytų, jeigu ji nebūtų įstojusi į Europos Sąjungą? Dėja, turiu jūs taip liūdnai pasakyti, kad jeigu nebūtų įstojusi į Europos Sąjungą, ar ypač jeigu nebūtų įstojusi į NATO, tai galėtų ir labai liūdnai čia atrodyti viskas. Vis tiek stebit ir pastebit, kas darosi Ukrainoje, kas vyko, beje, ne taip seniai prieš 6 metų Gruzijoje. Tai ir vyko todėl, kad tos šalis nėra narės nei Europos Sąjungos, nei NATO.
Lietuvoje to nebus niekada, nes mes esam tų organizacijų nariai. Tai va, bet dabar mes 10 metų švenčiam jubiliejų ir kartu suvokiam to savo narystės organizacijose prasmę, reikšmę. Su kokiais stereotipais apie Lietuvą jūs susiduriat Europos Sąjungoje? Iš blogų stereotipų tai nusikalstamumas, beje, mūsų piliečiai, dėja tie, kurie išvyko iš Lietuvos, tai visokių aišku žmonių išvyko ir, kaip sako, ir proto nutekėjimas buvo ir tokių žmonių, kurie gal nerado labai pritaikymo šaly, turėjo ieškoti kažkur kitur, bet ir nusikaltėlį nemažai išvažiavo, tai tas toks truputėlį žeidžia dalykas, bet šiaip tai, nu kaip, daug kas žino, per krepšinį labai daug kas Lietuvą žino. Pradė kalbėti apie krepšinį, iš karto daug kas žino Sabonį, kuriam reikia padėkoti, vienas geriausių ambasadorių Lietuvos. Mes kartais įsivaizduojam, kad tik tai mūsų blogybės visi žino, ir jeigu kažkas atsitinka Lietuvoje, tai visi būtent tik apie tai ir diskutuoja. Galiu nuraminti, kad kiekvienoje šalyje yra savų problemų ir tikrai nemenkesnių, nereiktų dėl to mums irgi labai užsigraužti, ir esam tikrai neprastesni. O kai kur ir tikrai žymiai geresni, gal už kitus. Ar keliaujat daugiau po Europos Sąjungą ir į kitas šalis bendraujat labiau su... Tenka ir į kitas. Kokia egzotiškiausia šalis buvo jūsų aplankyta, kur ir labiausiai patiko? Egzotiškiausia? Jo. Nu, gal labiausiai neįprasta tai buvo Persų įlankoje. Bahreinas, Arabų Emiratai, iš tokių, vat, kur visai kitoks gyvenimo būdas, gamta visiškai kitokia. Kiek valandų per metus jūs praleidžiate lėktuve? Ačiū už klausimą, aš paskaičiuosiu. Aš nežinau. Kaip, šiaip kartais galiu tik pasakyti, kad per daug. Gal turit kas nors klausimų? Tai aš dar porą tada. Kiek yra kalbų Europos Sąjungoje naudojama? Apie 15-20. Neblogas spėjimas, bet šiek tiek daugiau. 22? Dar truputėlį daugiau. 24. Pataikiai. 24. O kuri kalba, kuria kalba daugiausia kalbama Europos Sąjungoje? Vokiečių kalba. Nu vėl kažkaip piliui sekasi šiandien. Tau reiktų prizą kokį tai duoti. Tai gerai, aš daugiau jūsų nekamantinėsiu, nes nenorėsi daugiau ateiti. O šiaip tai norėtųsi dar pamatyti ir labai smagu buvo su jumis susitikti, pasikalbėti. Aš norėčiau paprašyti prizo Juliui. Ar Julius galėtų pasimatuoti ministro kėdę? Be abejo. Kėdė laisva, drąsiai gali sėsti, sėdėti kiek reikia. Ir 2015-ieji. Litas išeina pensiją. Bet apie tai parodys ateities televizija, nu, o mes pasižiūrėkime laidą apie medelių sodinimą. Na, jaunimas, labą dieną. Klausykit, ir sakūra žydi, ir ąžuolai sodinami. Ir jaunimas žydi. Ir jaunimas žydi, nu, jam priklauso. Tai labai malonus jiems, labas. Mes norėtume pradėti nuo klausimų. Gerai. Kaip iš mažos gilės išauga ąžuolas, taip ir Lietuva, kaip Europos Sąjungos valstybė, ne tik giliai leido šaknis, bet ir sparčiai stiebėsi aukštyn. Ir šiandien Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė mus pakvietė kartu pasodinti ąžuolą. Sodinsim ąžuolą įstojimo į Europos Sąjungą 10-mečio progą. Prezidente, kodėl ąžuolas? Na, matote, čia yra ir daugiau panašių medžių, tai labai senas parkas, tai yra prezidentūros parkas, miesto centre, labai istorinis. O ąžuolas visada siejosi ir bent jau mums asocijuojasi su stiprybe, ilgamžiškumu. Ir be jokios abejonės, tai mūsų beveik tautinis medis. Ąžuolas perauga kelias kartas ir gali peraugti ir šimtmečius. Tai iš ties turbūt tas ilgamžiškumo, stabilumo, jėgos, galbūt net ir drąsos simbolis, nes mes turime žalų, kurie auga ir labai blogose vietose ir išgyvena ir sugeba atlaikyti bet kokias negandas. Tai manau, kad turbūt simboliškai labai bus gražu, jeigu dešimtmečio proga pasodinsime ąžuolą, kuris daug tų dešimtmečių suks ir suks, kad Lietuva būtų stabili, stipri, auktų ir jūsų vaikai, ir jūsų anūkai dar galėtų džiaugtis tą mūsų šalimi ir ateiti pasižiūrėti jūsų prosenelio pasodintą ąžuolą. Taip, dabar kam negaila batų, truputį man reikia, kad pamindytume. Kažkas žiūri, kad būtų lygus. Gerai, turi šiek tiek padarom tokį, kad galima būtų palaistyti. Medžio nesužeiskit taip su kastuvu. Stipriau su svoriu. Nu, atsistokit vyrai, su svoriu. Gerai. Tai dar truputį galima palaistyti. Nes lietaus nebuvo, žemė sausoka. Nu, ir ateisi tikrint, kaip auga. 10 metų Europos Sąjungoje, tai kuo mes galim didžiuotis?
Na, pirmiausia, didžiuokimės, kad grįžome į Europą. Kad tie 10 metų buvo vienas geriausių sprendimų, ypač kaip dabar matome, kas vyksta Europoje, kaip brutaliai perbraižomos Europos sienos ir kaip griaunama saugumo sistema. Lietuva, būdama Europos Sąjungų, užsitikrino ir ekonominę gerovę, ir ekonominės gerovės pagrindus ateity ir turi saugumo garantijas dėl to. Na, jau nekalbant apie galimybę vat, tokiem jauniems ir studijuoti kažkur, ir laisvai judėti, ir tikrai matyti, pasisemti patirtį iš visos Europos. Esame nariai šeimos, kuri yra beveik 500 milijonų gyventojų. Tokiai mažai valstybei, kaip mes, tai yra labai svarbu. Tai mūsų šeima, tai mūsų draugai, kurie mums visada padės. Ir kad mes tikrai nebe vieni. Ir kai tokie sudėtingi laikai ateina, tu pamatai, kaip gerai, kad tokį sprendimą padarėm. Na, Žuolėlį klausk. Kurie metai buvo patys sunkiausi? Gal buvo minčių išstoti iš Europos Sąjungos? Metai sunkiausia, kokia buvo prieš stojimą. Kada reikėjo labai daug dalykų padaryti, reformų, įtikinti žmonės. Po įstojimo, tiesą sakant, tokių sunkių metų tikrai nebuvo. Tai, kas liečia Europos Sąjungą. Kaip pasikeitė kitų šalių požiūris į Lietuvą per 10 metų? Na, aš labai tikiuosi ir esu įsitikinusi, kad be jokios abejonės tai gerai linkme. Jau nebeliko senos ir naujos europinės valstybės. Jau dabar mes labiau grupuoja, arba mus grupuoja, Šiaurės Europa, kažkur Pietinė Europa, ir jau nebėra to pasidalinimo, kaip buvo galbūt prieš kelis metus. Jūs susitinkate su kitų šalių kaip atstovais, ir kokį dažniausią klausimą apie Lietuvą jie jums užduoda? Na, žinot, kad vis mažiau tų klausimų, nes vis labiau ir labiau Lietuva žinoma, vis labiau ir labiau mes esame matomi, ypač po pirmininkavimo. Vien tik tai, pavyzdžiui, balsavimas dėl mūsų narystės Jungtinių Tautų saugumo taryboje. Tai vos ne 90 kažkiek procentų visų pasaulio valstybių balsavo už Lietuvą. Taigi Lietuvos vardas jau žinomas. Klausimų tokių būna nedaug, dažniausiai jie liečia mūsų dėja kaimynus. Kalbos jau eina visai ne apie susipažinimą, o apie bendrą darbą. O kodėl tik po 10 metų mes įsivedame eurą? Geras klausimas, nes galėjom įsivesti anksčiau. 2007-aisiais buvom absoliučiai pasirengę ir labai nedaug trūko, galbūt dėl tiesiog Lietuvos politikų valios, stokos. Mes nesugebėjome to turėti, būtumėm pirmieji Baltijos šalyse, o dabar esame paskutiniai. Būtumėm gerokai toliau pažengę, bet nežiūrėkime atgal, šiandien galime tai padaryti, darykime ir tai bus tikrai naudinga visiems mūsų Lietuvos žmonėms. Kuo naudingas Lietuvos įstojimas į Europos Sąjungą konkrečiai vaikams? Vaikams? Nu tai, kad jūs mūsų ateitys, jūs Europos ateitys, tai manau, kad jau ir dabar esate ir galite ir internetu, ir mokyklose studijuoti, bet kokią patirtį, bet kokių žinių gauti iš visur, keliauti, net ir jūs galite tai daryti. Visos erdvės, kultūrinės, judėjimo laisvė, žinių erdvė, jau yra bendra su 500 milijonų gyventojų, taigi jūs esate tos pačios šeimos, tik tai jaunesni mūsų vaikai. Na ką, draugai, mes palinkėkim prezidentei geros dienos ir keliaukim aukti ir žaliuoti. Taip, nepamirškit ateiti patikrinti ir prižiūrėti. Ir dar truputį pakontroliuoti, kad prižiūrėtų kiti. Kad neužsimirštų, kad mes kartu sodinom. Gerai? Šiandien mes švenčiame įstojimo į Europos Sąjungą 10-metį, bet šventės tuo nesibaigė. Visai netrukus gegužės 9-ąją mes švesime Europos dieną. 1950 metais Prancūzijos užsienio reikalų ministras Robertas Šumanas iškėlė suvienytos Europos idėją. Todėl ši diena ir yra laikoma Europos diena. Švęskime ją visi kartu. Švęsti ne tik linksma, bet ir naudinga. Šiais metais gegužės 9-ąją kiekvienas norintis galės patikrinti žinias, išlaikyti Europos egzaminą. Nugalėtojo laukia ne tik garbė, bet ir galimybė išvykti Europos Sąjungos institucijų patyrinėti gyvai Briuselyje. Daugiau informacijos apie egzaminą ieškokite www.pažinkeuropa.lt. Šiandien mes ne tik pasodinome ąžuolą, bet ir atšventėm įstojimo į Europos Sąjungą 10-metį. Na, dabar einame mokytis, gyventi, augti ir žaliuoti toliau. Iki. Projektą finansuoja.